Ne, šalmo ant vinies dar nepakabinau. Jei kabinsiu, tai bent jau fotografiją įkelsiu į Facebooką pasidalinsiu. Ne, dar šalmo tikrai nepakabinau. Ir pavasarį galvosiu, ką daryti toliau ir kaip daryti. Bet net metu, jeigu ir kaip šturmanas kabinčiau šalmo ant vinies, tai nereiškia, kad na, visiškai nebūčiau susijęs su Dakaru. Kas ten žino. Akumuliatorių galia su Štil. Meilė HD pristato vokiškos kokybės pastiprintos konstrukcijos važiuoklės dalis. Du dalykai greitai nutiks. Tai yra vienas, kad 2017 metais prisimdom, kaip Peugeot visus nustebino. Ir pasipylė ašarų pakalnė tiem, kam buvo nušluostytos nosys. Toyota priverkė turbūt kelis kibirus prie Tarptautinės automobilių federacijos durų. Ir dar tuo metu, kaip ir jiems buvo pažadėta, kad tai laiko klausimas, bet prioritetinio sąrašo vairuotojams uždrausime vairuoti galų varomus automobilius. Tai tada tartėja, o tai yra 23 metų sausio pirma diena, ką tai reiškia, kad šiame Dakare mes išvysim na, bent jau pretenduojančius į prizinės vietas, tai tiek Stefaną Peterancelį, tiek Sainzą, važiuojančius su galų varomais X-Raid automobiliais. Bet jau kaip gal kitais metais jie dar pabandys pakartoti, bet 23 metais vis garantuotai Misteris Dakaras ir Carlos Sainzas jie sėjęs tikrai už kitokio automobilio vairą. Nes yra jau labai aiškiai parašyta, tai yra šiais metais kovo mėnesį priimtas sprendimas Tarptautinės automobilių federacijos, kad nuo 23 metų sausio pirmos dienos visi elito sąrašo vairuotojai privalo lenktyniauti tik tai keturiais ratais varomais automobiliais. A tai čia... Prisiminkim, kad prieš 17 metų Dakarą Toyota buvo irgi numetusi ne tik ir nuotraukas savo prototipinio bolido, kad jie irgi daro galų varomą automobilį. Suprantamai, kad 17 metų pažadas, jisai paspartino Peugeot pasitraukimą, nes nebuvo aišku, tuo metu nebuvo aiški data, nuo kada tai uždraus, galėjo būti vat, ir 20 metai, jau galbūt 21. Peugeot nusprendė, kad nekeis savo visos bazės ir nedarys keturiais ratais varomų automobilių, todėl paliko tą technologiją, suprasdami, kad jie ją vystys ir kiš pinigus į niekur, tai yra perspektyvos nebėra. Taip. Bet labai gerų momentų pasitraukė, aukštai iškeltą galvą. Be abejonės, Toyota taip ir nebeužbaigė savo to projekto, tiksliau, užbaigė kažkaip, bet neužbaigė gerų pasirodymų kažkur. Ir turbūt visiems yra aiškiau, kodėl tų automobilių mes nematom vystymo. Matom, kad jie laimi, daug lenktynių jie laimi. Per pastaruosius, nuo 17 metų, tai ką tik tai vieną kartą iš 4 ar iš 5 kartų laimėjo tik tai 4 ratais varomos automobilis. Tai čia irgi baigsis viena era. Principinai, ir galbūt netgi bus tas dalykas, kiek aš supratau, dar nėra tų pakeitimų, bet gali būt, kad net ir techniškai bus suvienodintos kažkiek galimybės, tai yra atimta tos gėrybės iš galų varomų automobilių, kurios jie dabar turi. Slėgio reguliavimas iš kabinos, svorio ir variklio tūrio santykis ir kiti visi dalykai. Tai šitoj vietoj dedam tašką ir suprantam, nuo 23 metų mes matysime lyderius važiuojančius kažkaip kitaip. Tai yra tai, ką mes matysim Dakarą, vat jau neužilgo, jisai bus vienoks, po 2 metų jis tikrai bus kitoks. Dar daugiau, FIA pasižadėjusi yra, kovo mėnesio Sporting Council priėmė sprendimą, yra pasižadėję nurodyti gairės, tai yra būtent pereimui nuo iškastinio kūro link alternatyvaus. ASO jau tą drąsiai komunikuoja, sakydami, kad Hevra bus taip ir sausio 11 dieną. Daugiau mažiau apibrėž, kaip ASO pereis lenktynės. Bet tai čia tas neomo etapas taip išeina. Nes numatyta tą dieną bus elektrinio bagio prezentacija, ir jos filosofijos pristatymas. Taip, ir filosofijos, kad iki 30 metų
mūsų tradiciniai dizeliniai ir benzininiai varikliai, gal jų pagrindų, negalim sakyti, kad patys varikliai ir berniopišnys, ne? Bet jų pagrindų iš principo tai, kad nenaudoti nei tradicinio dizelio arba tradicinio benzino, visą tai dings. Arba bet jeigu jį naudosi, tai jis bus kaip alternatyva pakraut baterijas. Gal, va čia ir klausimas. Bet čia 10 metų programa. Taip. Iki 30-tų. Bet. Nuo 26 metų priority driveriai turės jau to laikyti. A. Tai 4 metai lieka nuvažinėtai technikai, vat kebrytai pasiimti. Tai gal neapsimoka tapti priority driveriu dabar, o, iki 26-tų, tai kad neapsimoka, nereiktų... Neapsimoka reiškia pasiekti rezultatą. Tai tu manai, jie geresnį rezultatą pasieks su tom savo alternatyvom. Geresnį ar negeresnį, tai kad iki 26 tu nepapultum, tai iki 26 tu neturi demonstruoti rezultatą. Nu, priority yra kas top 10? Aišku, yra plačiau, nes įima ir iš FIOS. Ką FIA priskiria? O FIA priskiria pagal dešimtukus taurės varžybose. Mm. Sumoja balus. Ir čia šitoj vietoje, nu, vat Antanas ne dėl Dakaro yra ten papuolęs. Benas irgi ne dėl Dakaro papuolęs į priority driverius, už tai, kad jie yra FIA priority driveriai. Jie papuolė pagal FIOS tos reikalavimus. Tai ASO turi savo prioritetų lentelę, nes mes su Benu, kai 2010 atvažiuojam į startą į Peterburgą, antram šilko kely, mes esam ASO priority liste. Na? ASO. Tuo metu mes jau buvom ASO priority liste dėl 2009 metų rezultato, tai reiškia, kad mes gerai suvažiavot. Gerai suvažiavom 2009. Ir jūs išlikot jame visą gyvenimą? Tada? Ne. Tai duoda dviem ar trim metam, bijau sumeluot. Kriterijų iki galo, nu, nežinau, rusų žurnalistai man irgi rašė, tai kaip čia kas kur ką. Kodėl? Važiuomės rašyti laišką, kad paaiškintų, kodėl, kaip čia kas kur ką, nes nu, iki galo visiems neaišku. Pačiau? Nes jie sako, Hebra, taigi jūs laimėjot, sakykime, paskutinį sąrašą pasižiūrėjo, sako, man parašo, sako, tai jūs laimėjot net greičio etapą, greičio ruožą. Nu, sakau, jo. O tai kodėl yra Antanas? O jūsų nėra. Nu, kur logika? Sakau, tai jie atėjo per FIA prizmę. O ASO žiūri, aišku, taip, kaip tu pasirodai ASO. Varžybose. ASO varžybose. Tai ten yra kombinuotas kažkoks vienoks ar kitoks dalykas. Ir tai vat, priority driverių, kai tu atsirandi sąraše, tai tu turi vat, vienokių kitokių dalykų. Bet čia bus ir daugiau dalykų, tai yra tai, kad privers tave galvoti apie techniką. Nu, ne tik, kad apie tuos reikalavimus sportinius, kurie nutinka. Tai yra tai, kad ten kelio knygos, vienai kitaip išduodamas, neišduodamas. Bet tau jau privers keisti ir techniką. Nu, bus įdomu, nes nu, aš nuo 10 metų pats Nissan'e, kai dirbau, stūmiau elektrinį mobilumą ir tada visi galvojo, kad tu esi psichas, ta prasme, ir čia nesąmonė, čia idėja fix ir visi kiti dalykai. Atsimenu, buvo Seime susiėjimas, Seimas sušaukė visus, kas aplamai turi bent kažkokio supratimo apie elektrą. Tiekėjai, perdarinėtojai iš benzininio elektrinių mašinų gamintojai. Ir šneka, ir tuo metu buvo, man atrodo, susisiekimo viceministras Vaštakas. Ir jisai, nu tai pasakokit, ką jūs čia, nu ką šiaip ir nesąmonė, žinai. Bet esminis dalykas, yra europiniai pinigai, juos reikia kažkaip įsisavinti, bet nežini nuo kuro galo pradėti. Na ir žodžiu, pradedam šnekėti visą kitą, čia jie, ai, čia baikos, tai nu, stovi gyvas pavyzdys. Ir tada buvom atsivežę pirmą Nissan Leafą, dar tada prototipą, serijinės gamybos automobilio, išėjo į lauką ir Hebra nukrito žandikauliai ir suprato, kad yra, nežinau, gal užpipinsim to momento, bet gdėtum iš to tą akysi toks dalykas buvo, štai. Nu ir aišku, tada gavosi, kad kiekvienais metais tu vis tą pačią idėją stumi, valdžia keičiasi, tu pradedi vėl čiupti už vadžių vėl iš pradžių, pirmi metai mes dar nieko nesuprantam, antri metai mes dar tik pradedam įvažiuoti, treti metai jau įvedinėjai žmonės kurs dėlą, ketvirti metai jau viskas, jau čia rinkimai, čia netrukdy, kai iš šono. Nu tai žiūrėk, iki to, kad pirmos lengvatos elektromobiliams, parkingai, autobusų juostos mums prireikė beveik 8 metų, tada jau atsidarė ir elektromobilių valstybiniai numeriai, kas paskui man buvo truputėlį neaišku, kodėl plaginai tie visi gavo tą, nu, realiai jie taip gali važiuoti, bet jis nėra grinai elektrinis. Suprašiau, jeigu tas benzininis motoras būtų kaip tas extenderis, ne? Jisai kaip BMW, kur krauna generatorių, suka taip. Ir krauna bateriją. Tada viskas ok.
Nu, bet kai tu ten 10 km turi ant elektros, nu, ką man būkim biedni, bet teisingi. Nu, tai vietoj. Tai aš Dakarą irgi suprantu, kad ateis ta technologija nenumaldomai, nes yra globalus spaudimas, klimato kaita vyksta, tie dalykai irgi turi esmę ir tu parodyt, tu turi parodyti, kad tu esi socialiai atsakingas, tau rūpi ir... Nebūtinai, žiūrėk, čia susikerta dalykai, yra gražios vėliavos, kur tai, ką tu pasakėjai, ir čia galima tęsti ir tęsti ir tęsti, socialinė atsakomybė ir taip toliau panašiai. Bet, įsiklausykim tai, ką pasako didžiųjų automobilių kompanijų gamintojų vadovai. Ir pasako ne šiaip, kad pasipijarint, ne, bet tai yra gairės investuotojams, tai yra akcininkams ir stambiems fondams, jie negali sumeluoti, nes jie turi apibrėžti, kur yra strateginė kryptis. Na tai taip, nes dideli pinigai. Ir ką mes išgirstam? Išgirstam tai, kad per pastaruosius du metus, jau nemaža dalis ir didžiųjų, tai vat pradėkim Volkswagenas, BMW ir kiti koncernai, pasako, kad stabdom investicijas į bet kokio naujo dizelinio variklio kūrimą. Tai Volkswagenas aplamai traukiasi iš autosporto. Tai iš autosporto, nu, taip. Bet kalbam apie civilinius dalykus. Taip. Tai jie sako, ne sportinį variklį mes nustosim kurti. Ir sportinių variklių jie nenustoja kurti. Už tai, kad esmė su prototipiniais varikliais, pažiūrėkim, Dakare jau daug metų niekas nevažiuoja. Yra, ta prasme, techninis reglamentas leidžia tau įsidėti prototipinį variklį. Tau restriktorius, tai yra ribotuvas, yra kur kas mažesnio diametro. Tu ten gali išlaužti belio kokių dalykų, bet visi nusispjovė į tą kryptį ir neina. Bet, kas gauna? Bet Hebra pasakė, kad nustos investuoti naujų variklių kūrimą ir tobulinimą, ką tai reiškia. Tai reiškia, kad jie nukreips tas lėšas, tai yra tyrimų ir inovacijų, į atsinaujančius... Nu, visuotin elektrifikaciją, sakykim taip. Kaip tai bebus. Toyota lyg ir sako, mes netikim elektrą, mes tikim vandenilį. Yra tas paskirstimas. Daug kas ypač, sakykim, taip parimsim ten sunkvežimų gamintojus, kurie labiau sakytų, elektrą sunkvežimiams, sunkių krovinių pervežimui, nu, kaip ir nelabai koreliuoja. Ir minusas pasikrovimo greitis, kad ir kiek čia kažkas kažką kalbėtų, visi sako, vandenilis patogiau. Mes aišku suprantam, kad vandenilio industrija šiai dienai, jinai yra, na, tokiam ne tai, kad prieš aušry, technologijų tikrai yra daug ir įvairių. Visa esmė, tai yra masinė vandenilio gamyba. Jinai dar neįsivažiavus, bet mes judam kartu su visa energetinė sistema. Visa energetinė sistema yra dabar kokia. Visi galvoja, kas bus, kada visi įvykdė savo planus, viskaitant Lietuvos, kada yra pareiškia, kad mes... Emisijų mažinimo reikalavimas. Emisijų mažinimas taip, bet yra paskelbtas didelis planas, tai yra tai, kad statyti vėjo jėgaines ne tik žemynėje dalyje, bet lygiai taip pat ir jūroje. Ir tiek, kiek yra numatyta kokios galios, tai labai nesunku pasižiūrėti į Danijos, į kai kurių regionų, Škotijoje, Airijoje, atskirus regionus, ten, kur yra pristatyta pakankamai tų vėjo jėgainių, kas nutinka, kad nakties metu, kada suvartojimas yra gana mažas, taip. O vėjas pučia labai geras, taip. Kur ta elektra dėti. Taip. Ir dabar tos technologijos energetikos pramonėje, kurios ir vyksta, ką daryti, kaip pasaugoti elektrą. Na, mes vienas, turim kruonį. Mes turim kruonį, kaip ir neblogai, kruonį reikėtų galbūt išplėsti, apie ką beje irgi dabar kalba. Bet principinis dalykas, kad tu naktį, reiškia, su ta pigia elektros energija, arba tu į tinklą atiduodi už labai mažai, netoli nulio, kaip jau girdėjom, ten prieš porą metų Vokietijai buvo net vietom neigiama elektros energijos kaina, aišku, ta vadinama spotinė, tai yra momentinė. Taip, taip. Ir kągi tada daryti? Tada sako, jeigu energetinis šaltinis toksai yra pigus, yra labai paprastas būdas, tada tiesiog verti, ta prasme, gamini vandenilį. Kur tau bendrai sąnaudos, taip. Kad gaminti pramoniniais kiekiais daug vandenilio, jį paskirsti, taip toliau panašiai atrodytų, kad savikaina gana nemaža, bet jeigu tu kaip resursą naudoji naktinę elektros energiją, ta, kuri būna perteklinė, tai yra vienas iš būdų. Taip. Tai girdint tai, ką šneka didžiųjų automobilių gamintų atstovai, taip jeigu paklausysim Ferrari ar dar kažko, tai vadovų jie sakė, ne, mes niekada, mes liksim prie ginčių motorų. Bet visgi didėjai pinigai ir, sakykim, rally reide, šiuo atveju, ar tai būtų Dakaras, ar tai būtų varžybos po Tarptautinės automobilių federacijos vėliavą,
supranta, kad na, dabar yra lošėjai, tai kas yra, yra X-Raidas, tai yra už nugaros stovintis BMW koncernas, Volkswagenas pasitraukęs, taip yra Toyota. Na ir matom, kad reikėtų dar, kažkada buvo Nissanas, kažkada buvo Fordas, taip. Buvo kitų gamintojų. Ir dabar matom, jeigu jie, vėlgi, automobilių sportas visada buvo toks, ne tai kad progreso variklis, tai yra tam, kad išvystyti ir turėti geriausias technologijas varžybose, dalį tų technologijų ima ir pritaiko serijinėje gamyboje. Bet jeigu interesas serijinėje gamyboje nebėra pritaikyti dabartiniams dizeliniams arba benzininiams varikliams, tai reiškia, jiem intereso investuoti, suprantant, kad tu nieko negalėsi perkelti į serijinę gamybą, yra mažai. Tai reiškia, tu turi eiti ten, kur eina pinigai. O pinigai nueina nuo tų variklių. Tai reiškia, tu turi prie to prisitaikyti. O čia dar šalia, kuo puikiausios gražios vėliavos. Ta prasme, šventa misija. Kodėlgi to nedaryt? Ir ne tai, kad kodėlgi to nedaryt dėl to, kad yra visuomenės spaudimas. Ne, visuomenės spaudimo tiek daug nėra automobilių sportui, kad na, iš tikrųjų paimsim procentaliai, kiek kūros sunaudojama Lietuvoje ir jeigu sudėsim visą automobilių sportą į krūvą, tai mes net negausim turbūt 1% sunaudojimų degalų. Taip. Bet serijinė gamyba, jeigu nueis nuo tų degalų, tai kas tada nutiks? Vėlgi žiūrėkim, kas dabar, ką pareiškia tiek Prancūzija, tiek Vokietija ir, ir visgi tai yra lemiami balsai Europos Sąjungoje, mes kalbam apie Europos Sąjungos fondus, apie post-covidinį atsigavimo fondą. Tiek vokiečiai, tiek prancūzai pasakė, kad didžioji dalis to bus, ne tai, kad didžioji, nemaža dalis to bus nukreipta į infrastruktūros elektromobiliams vystymui. Jeigu žiūrėsim tai, kas ir dabar Lietuvoje paskelbta, aš jau nekalbu apie Prancūziją ir Vokietiją, kur automobilių gamintojams yra pasakyta tam, kad susidoroti su krize, taip mes didinam subsidijas įsigijantiem automobilį naują, bet tik elektromobilį. Subsidijas kaip gamintojui ir Vokietija yra paskelbusi ir Prancūzija, tik tuo atveju... Eita elektra. Tai ką mes matom? Infrastruktūrai numatytas ne vienas ir ne 2 milijardai, ir tie milijardai nukris būtent į elektromobilių infrastruktūros vystymą. Tai dabar automobilių sportui suprantant, kad po 3-4 metų tu gali neturėti nei Toyotos, nei BMW, nei dar kažko už nugaros, kaip tada atrodo tos lenktynės. Jos pradeda atrodyti privačių kažkokių komandų, kažkokie pasimatavimai, bet techninis progresas ir tobulinimas visai kažkiek jau, apstoja. Jo, jau į antrą planą nueina. Apstoja tada ir pinigų įlėjimai iš, taip sakant, reklamos partnerių. Honorarai lenktynininkams irgi mažėja. Reiškia, žvaigždės, kurios yra kuo puikiausia prasuktos ir naudojamos reklamai ir visa kita, jos tada traukiasi antrą į planą arba galbūt pereina į kitas automobilius. Aiškiai suprantamas dalykas. Viskas. Pramonė jau keičiasi ir čia yra, kaip pat mėgstama sakyti, duoti nukirsti vieną ar kitą galūnę, tai neduočiau čia mane sukapoti gabalais, bet yra su na, labai smarkiai įsitikinęs, kad po 7 metų mes tikrai nepažinsim nei savo gatvę, aš jau nekalbu vakarų Europos gatvę. Taip. Mes jau girdim tai, ką vienas ar kitas didmestis, tokie kaip Londonas ar dar kažką pareiškia, kad nuo 1 ar 2 metų jie uždraus įvažiuoti pradžių dizeliniams automobiliams, o dabar... Kas jau ir yra Londone, beje. Taip, ir 1 ar 2, bet kalba, kad nuo 30 metų galbūt Didžioji Britanija svarsto apskritai neleisti pardavinėti automobilių su... Nes jie nori labai norvegišką pavyzdį sekti, kur visiškai ruošiamės atsisakyti. Ir tada mes suprantam, kad automobilių sportas, kuris visada turėjo būti progreso variklis ir tai, kas ateina paskui paprastam vartotojui, tu nori, nenori, taip, turi taip, keisti kryptį. Žinoma. Dabar, kad tą padaryti sklandžiai, dėl to tas ir yra, kad pirmiausia, tu turi nukreipti gamintojų dėmesį ir nukreipti gamintojus į ten. Tai tai, kad jau, kas Davidas Kastera užsiminė, nuo 26 metų prioritetinio sąrašo lenktynininkai sėda ant kitos technologijos automobilių. Tai reiškia, mes turim grubiai 5 metus puikiai išvystyti kažkokį automobilį ir ten persės visos tuo metu esančios, kurios ten bus žvaigždės, jos sės ant kitokių automobilių. Tai kaip manai, galbūt dabartinė Extreme E koncepcija ir yra... Ten tai yra trumpesnės distancijos ir taip toliau, bet tai yra poligonas. Bet čia yra namų darbai, vienareikšmiškai tai yra poligonas, tai yra naujas marketingas,
Tai yra nauji dalykai, yra tai ne tik testavimas, bet ir pašildymas visos rinkos link to. Visi supranta, kad iš karto apžioti tokį kasnį kaip Dakaras, kada prašoma 800 km bekelę turėti, ne, ta prasme, autonominį energijos pakrovimo šaltinį, šiai dienai tai yra neįkandoma technologija. O kaip manai, ASO Extreme turi kažkokią koją įmerkę ar ne? Nes nu, man toks jausmas, kad visos tos Dakarinės žvaigždės dabar jau ten turi, važiuoja. Ten važiuos, bet jie nekonkuruos. Na, žiūrėkim, Maja ASO... Sainz, Carlosas Sainzas, Sebastianas Loebas. Žiūrėkim, tai kas vyks, vyks čia kažkur aplink mus ir vyks greičiausia vasaros ir kitų šiltojų metų. Ir tai viskas tik virtualiu būdu, nes gyvai žiūrovai nesugebės to pamatyti. Nes... Distancijos trumpos, bet kokiu atveju distancijos trumpos, taip toliau tu gali suorganizuoti, kad ir, na, sakykime, Lietuvoje kažko tai didelio nepadarysi, bet ir tai... Taip, nes ten greičių ruožai po 100 km už kiek taip, stebėjau. Taip, 100 km Lietuvoje galbūt ten padarytum ir čia, aišku, priklausytų, kiek krašto apsaugos ministerija, kaip pasakyt, bendradarbiautų su tuo, turėdama tikrai tūkstančius hektarų ta prasme, to ploto, kuris yra sprogdinamas, apšaudomas ir taip toliau, ir nekalbėkime apie gamtos apsaugą ar ta, kažką tai tokio, tai yra visgi plotai, kurie... Kur, Natūra 3000, Lūšis 200 ir dar kažkas. Taip, šito to tenai nėra ir natūralu, kad kitose vietose yra sunku, daugelį europinių dalių, bet vėlgi imkime Ispaniją, kur turi tikrai natūralių dykumų ir turi tam tinkamą landšaftą, tai Bet būtent, kad Extreme E yra tai, nuo ko galima pradėti. Tai kaip atvirties taškas. Taip, nuo 100 km tai yra vat, pirmas pareiškimas, kad pabandykim padaryti, kad 100 km galima būtų lenktyniauti ties maksimaliom, pavadinkim taip, apsukom. Nes aksioną, kur vat, mes šalia, su, kai su, sportavom su bitute, tai taip jau tekdavo galiorkoj su jais pasistumdyti arba pabendrauti, taip, jie važiavo irgi tam, kad pravažiuoti Dakarą, ne? Nes iš testų video ir kalbant su jais, taip, 30-40 km nuvažiuotų fantastiškai greitai, su fantastišku sukimo momentu, bet tu negali pravažiuoti viso greičio ruožo, tu net 250 km negali tai pravažiuoti. Tai tas 100 km yra jau tam tikras iššūkis, bet jeigu randas atsiras automobiliai 100 km, Tai palaipsniui rasis ir 300, 400, su laiku ir 500. Nes esmenis dalykas dabar yra baterija ir jos technologija, kuri riboja būtent tą įveikiamą nuotolį, nes nuo jos kol kas yra didelės, sunkios ir daug užima vietos. Jeigu laikui Taip. Bėgant sugebės viską suspausti, kas jau yra laboratorijose, jau yra ir ne tik laboratorijose, savo laiku aš tikrai labai domėjausi. Kai mes darėm bitutę ir padarėm bitutę, aš jau galvojau apie sekantį dalyką ir supratau, kad kol neįsikapstysim ir kad tai vis tiek bus ateitis, neleisiu meluoti kiti kolegos, aš tada turėjau mintį. Padarom taip. Hibridas. Elektrinis variklis, kažkiek tai įsididi baterijų, keliasdešimčių kilometrų, kad užtektų taip gerai pavaryti. Bet šalia didi, nedidelį varikliuką. Nedidelis, tai yra geriausias rotorinis vankelio tipo variklis, kuris ko puikiausiai veikia stabiliom apsukom. Tai yra apsukų kintamumas vankelio varikliui, žinom, Mazda MR7, berods, bijau sumeluoti, tai yra dalis modelių yra turėję tokį dalyką. Labai sunku nustatyti darbinį turinį. Rotorinis variklis, jisai neturi tradicinių cilindrų ir taip toliau panašiai. Bet jo bėda, ta prasme, tepalai, tai yra tai, kad sūkiai, šokinėjimai, dinamika, tarnavimas variklių kartais iki 20 tūkstančių ar taip toliau, kas kilometrų, kas kaip pasakyti, civiliniam gyvenimui nelabai tinkama. Bet jie kuo puikiausiai tinkami dirbti stabiliom apsukom. Tada pagalvojau, jeigu įsimeti vandenilį, kaip kūra ir deginį, pasižiūrėjau, kad taip yra tų dalykų, taip yra padaryta, taip tai yra sausas, per sausas šiek tiek degimas, nes nėra tepimo vandenilį, kai deginį. Bet tai irgi įmanoma padaryti padengiant seneles ir yra eksperimentinių variklių. Pasižiūrėjau, galvojau, o kodėl nepaėmus ir nesukombinavus. Tu įsimeti vandenilio balioną, kurį gali greit pakeisti. Jisai sukasi ir gamina elektrą, tai yra tai, ką tu turi elektrinį variklį, naudoji tiek baterijom, tiek nuolatos dirbant vankelio varikliui, tu vis papildai baterijas ir dar jis naudoji. Daug kažinko neišėjo, bet aš skaičiavimus dariau, kiek jis vertų toksai automobilis ir ar galėtų gana neblogų režimų nuvažiuoti 200 km. 200 km, kodėl? Todėl, kad dar ir iki šiol vis tiek yra tai priderinama
motociklai užsipila kurą. Tai yra tos aikštelės, kur tose vietose leidžiama ir net ne pervažymai, tai yra ten, kur motociklininkai užsipila kurą, 15 minučių mobilios degalinės. Bet neleidžiama automobiliams užsipilti kuro, taip, bet yra išimtis hybridiniam technologijom, ten tu gali pasipildyti. Mhm. Tai darydavo aukcioną, tai netgi irgi išimtis buvo reglamente, kad vieną valandą minusuoja, tai yra valandą jie kraudavo savo bateriją. Bet ir nepaisant to, kad kas 200 km tu valandą gali krauti bateriją savo, jie negalėdavo spausti visų galingumų. Nu, taip, jie neturėjo to fast charge'o normalaus. Taip. Kitas dalykas yra perkaitimas. Pačių baterijų ir taip toliau. Taip. Kaip Maskas pasakė, laboratorijos jūs gali demonstruoti arba prototipuose ką tik nori. Taip. Bet jūs pabrygite testus nuo minus 30 iki plus 50. Sako, beje, šitą įdomų baterijų perkaitimo momentą aš asmeniškai atradau, kai mes darėm 12 valandų elektromobilių lenktynės Audrų trasoje tarp Lietuvos, Latvijos ir Estijos žurnalistų ir žiūrėjom, kas per 12 valandų nuvažiuos toliau. Tai būtent Estai minė, nes buvo visiems pastatyti po quick chargerį ir buvo galima fast charging kiek nori. Ir Estų principas buvo minti greitai. Ir jie po trečio krovimo pamatė, kad įsijungia apsauginis mechanizmas ir fast charge'as tampa slow charge'u ir vietoj to, kad tu greitai pasikrautum. Nu, dabar jau galbūt yra kitos technologijos, nes coolingo sistemos išrastos ir visi kiti dalykai. Bet to jau užroj buvo, nu, kaip sakoma, pamokos mokinamosis tada, kai tu viską iš praktiko išbandai. Vienareikšmiškai. Tai taip, kad tos technologijos jos įgaus kitokį pagreitį, ne? Nes iki šiol, žiūrėkime taip, automobilių technologijos užroje buvo kaip... Užra, kaip pas mus Basanavičius, tai ten Elonas Maskas, kuris visgi tikėjo, darė ir tobulino. Tai šiuo atveju, jeigu mes vėlgi grįžtum prie sporto, tai tokių didelių gigantų, tai yra lyderiaujančių automobilių koncernų investicijos su papildoma mintimi, tai yra automobilių sportas, tai yra tai, kad savo naujausias technologijas jie galės iš karto pristatyti rinkai, taip galbūt jos vėluos įgyvendinimui paprastiem automobiliam, bet nepaisant to, jie gauna puikią marketinginę platformą. Ir šiuo atveju tiek Tarptautinė automobilių federacija, tiek ASO kaip organizatoriai puikiai tą supranta. Dar daugiau, nuo 26 metų, kaip minėjau, mes matysim dar visai kitokią kovą. Tai reiškia, kad 26 metais nereiškia, kad iš niekur staigiai atsiras labai greiti ir efektyvūs automobiliai. Mes žinom, kad tam reikia ir testų, ir visko, ir taip toliau, tai reiškiasi, ir galbūt vat, Audis, iššokimas ir pareiškimai, gali būt, kad jie pretenduoja į lyderio marškinėlius jau su naujaja technologija, gal kokiais 24-ais. Na, jie apie savo startą jau paskelbė 22, man atrodo. Taip, bet Dakarė. Sakau, kada mes galbūt pamatysim jos bekovojančius dėl aukščiausių vietų ir kokiais 24-ais metais. Uh-huh. Taigi, Sauliau, rezumuojant, laužas eina į pabaigą, pradėjome kalbėti apie įvairius dalykus. Kaip manai, pačio sugrįžimas į Dakarą dar yra galimas? Ar jau vini šalmą ant vinies? Ar ne, šalmą ant vinies dar nepakabinau. Jei kabinsiu, tai bent jau fotografiją įkelsiu į Facebooką pasidalinsiu. Ne, dar šalmo tikrai nepakabinau. Ir pavasarį galvosiu, ką daryti toliau ir kaip daryti. Bet net metu, jeigu ir kaip šturmanas kabinčiau šalmo ant vinies, tai nereiškia, kad na, visiškai nebūčiau susijęs su Dakaru. Kas ten žino. Ar priimtumėt darbo pasiūlymą iš Eigauto Dakar važiuot kaip techninis ir filosofinis konsultantas? Jeigu sėdėtumėt daug atminties kortelių, nes aš kalbu daug, tai tada taip. Baigdami šiandienos reportažą, kaip patys matot, kuris yra ne pats trumpiausias, bet aš manau, jeigu ne mūsų kalbos, tai bent jau šis laužos praksėjimas papildys jūsų ilgus ir šaltus vakarus. Ačiū, Sauliu. Laužos migdo, tai prieš miegą gali žiūrėti dar kartą pakartojimą.